Kompanija Airbus pranešė, kad jau po keletų mėnesių gali būti pasirašytas kontraktas dėl bendro Europos bepiločio orlaivio Eurodrone programos vystymo. Jau yra gauta žalia šviesa iš Vokietijos, Italijos ir Prancūzijos. Vis dar laukiama Ispanijos, kuri taip pat yra šio projekto dalyvė atsakymo. Anksčiau buvo tikimasi pasirašyti kontraktą jau 21-ųjų pradžioje. Projekte dalyvaus Airbus, Leonardo ir Dassault Aviation. Planuojame, kad pirmasis Eurodrone pradės skraidyti jau po 5 metų. Kas beje yra labai negreitai, turint omenyje, kokiais greitais tempais savo dronus vysto Turkija, Kinija ir kiti rinko žaidėjai. Taigi ES keldama nedidelius tikslus užprogramuoja savo technologinę atsilikimą. Planuojama, kad naujasis dronas turės 2 variklius. Tai nors ir padidins pradinę kainą, tačiau tuo pat metu prisidės prie patikimumo. Pats Eurodrone bus pakankamai didelis civilinio lėktuvo Airbus A320 dydžio. Planuojamos įvairios Eurodrone konfiguracijos nuo žvalgybinių iki 5 ginkluotų atakos variantų. Eurodrone projekto rėmose planuojama sukurti daugiau nei 7000 naujų darbo vietų projektų valstybėse. Vien Airbus planuoja įdarbinti daugiau nei 1000 žmonių. Žiniuose jau pasakojame, kad Vokietijoje pamažu skinasi kelią pritarimas naudoti ginkluotus dronus. Tai ateityje sumažins apribojimus, kuriant naująją Eurodrone atakos versiją.